Atvažiavom į Prancūziją šeštadienis, kovo 21. Kuras pabrangęs, pasižiūrėjom, Vokietijoje išvažiavom, tai kuras buvo kažkur tai negreitkeliuose, 2,30 €, 2,35 €. Tai kaina didelė. Turiu programėlį pasižiūrėti, kur kokiose kolonėlėse kainuoja kiek kuras, tai suradau 2,16 Vokietijoje. Tai važiuodami pakeliui įsipylėme. Į Prancūziją čia užvažiavom, pasižiūrėjom. Tai toj programėlėj rodo 2,6 €. Prancūzijoje sustojame prie nedidelio miestelio, Vogelgrün. Einu dabar su šuniu ryte pasivaikščioti. Einu prie Reino kanalo. Miestelis Vogelraum, tai vokiško pavadinimo, ne prancūziškų. Pasidomėjau, kodėl vokiškų, dėl to, kad Alzasas priklausė tai vokiečiam, tai prancūzam. Gyventojų čia nedaug, 600 gyventojų. Žmonės važinėja ir į Vokietiją dirbti, ir į didesnius miestus. Čia visai netoli Vokietijai ir tiltas per Reiną persikėlus iš karto miestus. Tai čia vietiniai gyventojai ir tenais dirba, ir važiuoja į Kolmarą, jau didesnis miestas. Čia prieinu prie tokių mažiukų ežeriukų ir net vokiškai rašo, nu taip, tai čia taip, žvejoti draudžiama, tik tais su vietiniais leidimais, kas išsipirkė galbūt. Ežeriukas, čia nežinau, ežeriukas, kaip bala kokia, paukščiai čiulba. O tiek Vokietijoje, tiek Prancūzijoje gal ne tai, bet Vokietijoje ypač. Kur koks ežeriukas, kur kokie, ten yra keli tokie ežeriukai. Ar kelios balos, visur draudžiama. Prancūzijoje tai šiek tiek laisviau, o Vokietijoje tai labai jau griežtai dėl žvejybos. Atėjau prie Reino kanalo Prancūzijos pusėje. Ir vadinasi, čia didysis Reino kanalas. Čia šitoj pusėje Prancūzija ir vienoje kitoj pusėje išeina sala, o už salos jau pats Reinas. Prancūzijoje, kaip Ispanijoje, dar keičiau padaryta aikštelės. Tai miestelis, kaimelis su 600 gyventojų. Su 600 gyventojų ir padaryti tokie stadionai futbolo. Čianais pastatas, kaip pasižiūrėjau, teniso. Kortai ko gero uždarė. O čia stadionas futbolo. Krevetės 2 kilai. 8 € kainuoja už kilogramą. Už 2 kilus 16 €. Vištų ketvirčiai. Šiaip tai kaina būna didelė, Ingiltoną. Tai vištų ketvirčiai kilogramas kainuoja 3,95 €. Čia yra nukainuota. Šiaip būna dvigubai brangesnė. 4 bulkos, batonai, 1,20 €. Bulkutės, tai kruasanai, 3 € už 10 vienetų. Grietinė 30%. 30%. Tai čia yra, kiek čia jos yra, 450 gramų, 500
Nu, puskilis galima sakyti, tai 2 eurų nekainuoja, 1,89 €. Čia bulkutės 2 eurai. 2 eurai. Sultys, nektaras 2 litrai. Kainuoja 3,29. O kitas 2,75. Po 2 litrus, už 2 litrus. Eclair 1,50 € už 2. Ir čia 99 centai. Šiaip burokėlių niekad nerandi, tai burokėliai gal 1,80 € už kilogramą. Čia kai turi, bet sunku labai suprasti, šiandien skaityti labai sudėtinga. Kiaušiniai 10 vienetų, tai 1,80 € yra 1,90 €. Tai toliau tokia mėsa, gal parūkyta ar pavirta, kilogramas 12 eurų. Tai už šį gabalą 9 eurai. Kilogramas 12 eurų. Manau, Lenkijoje pigiau ten perka, tai pigesnis, bet va tokia kaina. 12 eurų. Ko gero nebrangu. O gal ir brangu. Kilogramas 7 eurai. Už krevetės. Mandarinai kilogramas 3 ar 4 eurai. Mandarinai. Nu, brangiau, aišku, Ispanijai buvo jie gan pigus. Čia nepigus. Šiek tiek užvalgėm. Parduotuvėje apsipirkę, dabar einam pasižiūrėti. Yra nauja padaryta kemperių stovėjimo aikštelė. Pasižiūrėsim, kaip padaryta. Ten ir vaikams žaidimo aikštelė. Tai buvo uždaryta porą metų, ko gero. Tai padarė. Tai anksčiau buvo nemokama, bet tai ten praktiškai nieko nebuvo. Tai dabar kainuoja, pasižiūrėjau, 14 eurų. Einam pasižiūrėsim. Pasižiūrėsim, kas ten ir kas padaryta, ar verta to. Nes iš tikrųjų aplinkui čia nelabai yra ką veikti. Aišku, galima dviračiu pavažiuoti 10 km iki tvirtovės, tokis miestas tvirtovėje. O, kokia mašiniukas koks įdomus. Su tutu. Nu, prancūzai su tokiam mašinukėm, barškaliukais. Plovykla, džiovykla. Oje, šuva įsigando. Nu, pyptelėjo toks vabalas. Čia sekmadienį plovyklas dirba, Vokietijoje tai nedirba plovyklas. Niekur nerasi, kad sekmadienį plovyklas dirba. Prancūzijoje pradeda žaliuoti, netgi medžių lapukai išsiskleidė. Vokietijoje, tai jeigu bus šilčiau, tai 2 savaičių skirtumas bus. O čia šokoladinė, pažiūrėk, kaip kvepia. Irgi naujai padaryta. O kvepia. O, Gal dar neatidaryta? nežinau, bet jau labai, jei jau kvepia, tai gal atidaryta. Parodo, kokias parkas padarytas. Čia praktiškai buvo laukas. Toks parkas padarytas. Vaikam kiek smagu. Nu, gražiai padaryta. Labai. Čia Prancūzijai tai su vandens problemų nebūdavo. Daug kur ir mieste, ir kažkoks parkelis, tai vandens va taip atsigert gali, prisipilt vandens gali. Bet ganėtinai greit padarė. Mes atvažiavimom kelis kartus užtverta buvo, kad kažkas daroma, nelabai buvo matyti. Nu, porą metų darė. Bet taip įdomiai, tai šiukšliai. Čia elektros krovimo stotelės, elektrinė. Medžiai žydė. Nu, elektros jau yra, jau pliusas. Šiukšlės. Bet čia su kodu dar taip neįeisi. Eisim pasižiūrėsim, kas yra. 16 vietų stovėjimo, elektra 16. 6 amperai. 6 amperai. Wi-Fi'us yra ir videokameros stebi visą parą. Su šuniu, čia parodyta. Išsipilti. Su šuniu išsipilti, negreit važiuoti, grilint negalima.
greičiau nei 10 važiuoti, kempingo negalima. 9 metrai su rezervacija Tai, galima. Tylu, ramu čia. nu. Pažiūrėsim, Tai neblogai. ten tualetai, dušai bus irgi su kodais. Ko gero, kad... Nežinau, bet tualetai matosi. kad yra. Ai, dušų tai nebus, tualetai ko gero. Reikia iš kitos. Jo, ir dušai tualetai. Ai, yra ir dušai, ir viskas. Ten pasižiūrėsim, čia labai tokios įdomios būdavo kolonėlės vandens. Ir dabar neatsimenu, ką čia daryti reikia. Čia sukt gal reikia. Ai, pasuki tą. Įdomi, naujas padarytas, bet... Nu, O vandens, tai Prancūzijoje tai jokių problemų nėra. Visada. čia su laistytuvu gali prisinešti. Taip, tai aš ir nešiodavau. Viskas, netgi čia kur einam irgi naujai padaryta. Šis miestelis Fezenheim, jis nedidelis. Reinas 2 kilometrai. Jo. Elektriniai dviračiai pasikraut, va. Tai. Bet reikia paprasta rozetė. Pasikrauni, jeigu tu stovi, tai Viskas. savo elektrinį gali krautis ir važinėti. Ir važiuok dar ir tai visoks. Ir, na, tai važiuoju, tu pasitvarkyti dviratį. Na. Visokių raktelių. Antrosų. Nu, pavyzdžiui, šitas tai va prisuktas paprastai. Vertų. Tai. Supranti, jau vieno kažkokio nėra. O čia dvirtį užkabinė. Vis dėlto vieno nėra. Tai čia inkiščiau, o čia pompuoja. Nu, Kaip iš akmens amžiaus mes šiandien. Žydė krūmai. O Vokietijoje dar nėra nei žymės, net lapukai, ne žirginiai, tik tais biržų. Jo, jau obelis pradeda. Čia obelis tikriausiai nežinau. Man atrodo obelis. Jau ir nuotaika visai kita. tai. Šiltas, va trumpom rankovim. Denisą žaidžia. Teniso kortų ir ne vienas krepšinio aikštelių. Nu jo, populiaru. Vat Prancūzijoje tai yra užsiėmimų ką veikti. O čia matyt va teniso žaidžia. Šiandien nutarėm nakvoti, sustoti prie hidroelektrinės. Tai irgi didelė aikštelė. Nemokama, žmonių nėra irgi. Tuščia praktiškai. Čia visokie hidroelektrinės dantračiai. Čia tokie kaip gal muziejus, ne muziejus, sunku pasakyti kas. Kaip ir apleista, nedirba, nei darbo laiko, gal būna kokios konferencijos ar dar kas. Tai čia galima stebėti izoliatoriai kokie. Čia generatorius. Tokia teritorija. Galima pavaikščioti, pašmirinėti, pasižiūrėti. Čia irgi krumpliaratis. Šiandien nakvosim tokiai stoteliai, stotelė aikštelė. Tuščia, matyt, kad visai tuščia.
Mūsų kemperis stovi ir viena lengva mašinėlė. O musiečių tai čia. Jo. O, kaip kvepia medum. Tu galėtų būti bitutė, ne? Galėčiau būti vitutė. Labai kvepia. Kovo 20. Žydi viskas. Viską kvėpina. Ar parduotuvėje, ar gamtoj. Viską apkvėpina, ragauna, skanauja. Nu tai taip. Atsikas piglį. Eite. Kokis kabo. Apinys, nu. Ne šitas, kaip jisai. Čia dažai būna. Nu, dažai kiaušiniam padažyti galima, Romai. Velykos kaip tik. O medžių žievė kokia, pažiūrėk. Pažiūrėk, kokia įdomi. Kokia kaip kasa supinta. Va, pažiūrėk, va tik į viršų parodyk. Kaip raumens struktūra. Spygliai. Čia ir padangas gali pradurti, žinau. Kurgi? Kas čia per augalas? Atvažiuoti reikės, Dar nežaliuoja. kada žaliuos. Kad čia vieni spygliai. Vadinasi, techninės išeiginės. Einam žiūrėti, krumpliaračiai kaip padaryti. Generatorius. Kaip elektra gaminama. Bendram įsilavinimui. Jo, čia kaip muziejus, manau, padarytas. Važiuoju su dviračiu. Dabar išvažiuoju iš Prancūzijos. Važiuoju per Elzaso kanalą, Reino kanalą. Pravažiuosiu, ten po to bus sala tarpinė tokia, po to Reinas ir Reinas, kitoj pusėje Vokietija. Tai tikslas mano, važiuoju Vokietijos pusę, da važiuoju Breisach miestelį, miestelį. Jis įspūdingas miestas. Ar į patį užsuksi nežinau, nes iki jo 18 km, kaip pasižiūrėjau. Tikslas mano prie pat Reino važiuoti pasižiūrėti. Galbūt pasižiūrėsiu žvejojimo vietų, žvejybos vietų, nes ten galima ir bilietą nusipirkti žvejybai. Kaip skaičiau ir internetu, tai pasižiūrėsiu. Čia ko gero tiltas per Reiną patį. Čia va tas Reinas tai ir skiria. Ir dugnas net matyti. Skiria Prancūziją, Vokietiją. Tai kanalas žymiai gilesnis, daugiau vandens nei patį Reiną, kiek prancūzai pasiėmė iš vokiečių. Sorveiga nemaža, bet vandens ne tiek daug kaip pačiam. Prancūzai čia normaliai atsiriekia, tai pačiu Reinu tai laivai nepraplauks. Aš pasižiūrėjau visai seklo. Tai jie pasidarė kanalą ir jeigu vokiečiai ar prancūzai ir kas nori kilti viršum Reinu, tai tik pro Prancūzijos teritoriją. Pro jų padarytų kanalu. Labai paukščiai garsiai čiulba. Ir važiuoju va tokiu keliu. Klausausi paukščių čiulbėjimo. Plotis tai šio Reino kaip Nemuno, bet man atrodo, čia visiškai negilu. Kaip žiūrint, atrodo, kad visur galiu perbėristi. Einu prie vandens, prieisiu, pasižiūrėsiu. Jo, čia visai, man atrodo, seklu. Vanduo tai skaidrus. Čia
privažiuoju. Stirnas aptvertos jas šio laiko. O, sargais kokius gražuolis guli. Du tokie. Čia tokia yra stovėjimo vieta, bet yra lentelė sudėta, kad kempingam negalima, kemperiam negalima. Čia praktiškai viskas draudžiama. Stovyklauti, laužų kūrenti. Irgi parodyta vien tik lentelės, kad kempingauti, palapinę statyti, kemperiam draudžiama. Su lengva mašina gali privažiuoti, po vandenį pabraidžiot, pasivaikščiot, šunį ant diržiuko, parašyta, kad negalima laisvai paleisti. Tai štai dviračiu dar važinėt gali. Nu, Vokietijoje praktiškai viskas draudžiama. Labai suvaržyta. Važiuodamas pamačiau pirmus žvejus, bet tie žvejai taip įtartinai mane žiūrėjo. Šiai Vokietijoje tai jie tokie mėgėjai su mašina privažiuoti ir vietoje žvejoti. O čia taip kažkaip tai ne kaip žvejai, apsirengė vos neišeiginiais drabužiais. Įtarčiau, kad be leidimų, nes Vokietijoje leidimus įsigyti labai sudėtinga, egzaminus laikyti, ble. Tai ko gero žmonės vis tiek nori pažvejoti, o galimybių neturi, tai tokiu bandu bando. Ir jeigu juos pagautų, tai bauda būtų tikrai labai didelė. Ten tūkstančiais, manyčiau. O jeigu tu žvejybos egzaminus išlaikęs ir nelegaliai žvejoji ar leidimo nenusipirkęs, tai bauda dar didesnė. Reiškia, tu žinai, ką darei ir specialiai žinodamas, kas tau gresia, tu nelegaliai žvejoji. Tai dar didesnė bauda. Guten Morgen. Ką aš čia privažiuoju? Stovi laivai. Su tais laivais plaukti, jeigu čia gylio visai nėra. Čia jau daugiau su baidarim treniruojasi, daugiau plaukiančių. Dar privažiavau, ženklas yra žvejoti draudžiama nuo šios vietos 50 metrų į vieną pusę, 50 metrų į kitą pusę. Skaidrus vanduo kokias. Kodėl čia draudžiama žvejoti? Čia gylio kokie 3 metrai. Labai skaidrus vanduo. Žuvų nematau. Važiuosiu toliau. Viskas čia draudžiama. Ten draudžiama. Lentelių pridėta ant kiekvieno kampo. Užtvarų irgi. Bet pavyzdžiui, žvejų tai aš čia nieko ir nemačiau. Ten kažkokie tai dviese užsislėpę buvo. Neaiškus. O šiaip tai ir nematyt. Žuvų pakilimo takai iš upelių, kad galėtų į Reiną patekti. Ir ko gero atskirai. Ką čia vokiečiai padarė. Čia upelis kaip ir įtekėtų į Reiną. Ir žuvys, kad migruotų, padaryta. O tokie praėjimo takai pakilimui. Ir žuvys gali kilti. Nu, įdomi. Ir upeliu jos savo kyla. Ten gervė žvejoja. Čia jau prie miestelio ir kelias išasfaltuotas. Ten matyti tolumoje tiltas per Reiną. Mes juo atvažiavome.
Tai atgal grįžt, aš nežinau, kiek aš čia nuvažiavau, galiu pažiūrėti, aš nuvažiavau 16 km, tai 18 km iš ten, kur aš atvažiavau iki Braizach. Kiti perėjimo takai žuvų. Kad čia vanduo iš Reino išteka ir ten ištekėjo. Tai čia užtvankos šios apėjimas, taip žuvis gali patekti. Nu, keistokai, nu jo. Užtvanka pastatyta, vanduo pakeltas. Čia važiuoja viršuje Braizacho pilis. Gražus miestelis, užvažiuosiu į vidų. Čia dabar važiuoju iki kemperių stovėjimo vietos. Taip, čia kemperių stovėjimo vieta. Pažiūrėsim, ką čia rašo, kokie pakeitimai yra. Reikalingas leidimas nuo 18 iki 8 valandų ryto, tai iš tikrųjų pernakvoti. Tai čia ne 24 valandos, bet tai viena naktis kainuoja 14 eurų. Čia pripliusuota jau ir kurortinis mokestis. Čia suprantu, vynų gali nusipirkti. Ir ir ne tik vynų, ir stikliuką nusipirkai. Stikliukas kainuoja 3,50 su Karen. Tai čia ko gero su regionu, ko gero pavadinimu. Nes ir vynai tokie. Vynai kainuoja 8,50, 7,90, 6,90 visokiausių. Tai va, vynų gali nusipirkti. Pasižiūrėsim, kokia dar informacija čia rašo. Miestelis labai fainas, tai jeigu pasižiūrėti, ten ant kalno pilis, Sadamiestis, tai faina vieta. Kitoj pusėje Prancūzija. O tokių kemperių stovėjimo vieta didelė, čia vietos pakanka visiems. Bet elektros kaip jau ir neturi. Ir anksčiau neturėjo, ir dabar neturi. Čia prie pat aikštelės iš karto Reinas. Normaliai čia įplaukė su kokiam lentom įdom, su akumuliatoriais. Aukštai pakyla. Ir čia šitų takelių dviračių irgi toli veda, galima važiuoti labai toli. Tiek į vieną pusę, tiek aukštyn galima važiuoti. Tai va tokia puikiai vieta tikrai, kad elektros neturi. 14 eurų naktis. Važiuoju, grįšiu Prancūzijos pusę. Į miestelį šiandien neužsuksiu. Mes čia ganėtinai dažnai važiuojam, tai sekantį kartą pavaikščiosim po miestelį. Viskas žydi, gražu. Čia pirmiausiai sužydi. Porą savaičių skirtumas nuo mūsų iki šičia. Dar ir palmė Vokietijai. Geras, kaip jinai čia nenušala. Ir to dar žiema buvo šalta.
Čia miestelį palmių daugiau auga, va, aš matau, ir čia palmės auga. Lapai šiek tiek pageltę, gal šiek tiek ir nušalę, bet visiškai palmės nenušala. Tai važiuosiu į Prancūziją, matyt ženklas 400 Prancūzija siena. Kuras 2,17 dizelis, benzinas pigiau. Blogiausia atveju čia reikės susipilti, nes giliau tai jisai brangesnis, net 20 centų. Nekalbu automagistralės. Važiuoju per tiltą, Vokietija, Prancūzija. Dabar dar Vokietijos pusėj. Iš ten atvažiavau, kur dabar rodau. Nu ir įvažiuoju į Prancūziją. Ten kemperių stovi. Kažkur tai yra čia kemperių stovėjimo vieta. Užvažiuosiu irgi pasižiūrėsiu. Tiktais prakirtus sieną Vokietiją, Prancūziją. Kemperių stovėjimo vieta. Va, aš ją matau. Užvažiuosiu į vidų, pasižiūrėsiu. Čia irgi tokia kemperių stovėjimo vieta. Nedidelė, bet pakankama. Tai parašyta. Skaitau, kad gyvūnus reikia šunis pririšti. Toliau negalima stalų, kėdžių išsitraukti, tik tais kemperis gali stovėti. Tai irgi taip. Išsiplėtoti yra staliukai, yra elektra. Kas dar? Lengvom negalima, grilint negalima. Elektra yra. Čia yra sala, kur tarp Reino ir didžiojo Elzaso kanalo. Čia yra kaip ir sala. Esu vieną kartą važiavęs, ten po to labai sunku brautis, ten tiesiog pro krūmus. Tokio kelio nėra, pradžioje kelias yra, o po to jo nėra. Tai aš ir nevažiuosiu. O čia didysis Elzaso kanalas Prancūzijoje. Šitoj pusėje hidroelektrinė pastatyta. Už manęs buvo laivam perplaukti. Jos pakelia ir plaukia tolyn arba nuleidžia. O Vokietijos pusė, kur einas, tai ten tik tai su baidarėm plaukė praktiškai. Jokių laivų. Negilu, seklu. Nieko gero, prancūzai turi ir hidroelektrinė, ir laivus didžiuosius praplukdo. Tokia hidroelektrinė. Vogelgrün vadinasi. Tai kur mes nakvojom, tai kita. Tai tiesiu, jeigu brėžti 10 km, tai kas 10 km, kas 15 stovi tokios hidroelektrinės. Viskas žydė, labai gražus metas. Minusas tas, kad išvažiavau su visai iškrautu telefonu ir aš negaliu nustatyti žemėlapio, kur man grįžti dviračių takeliais. Tai, kaip sakoma, važiuosiu iš lempos. Čia, kad greit nelakstyt. Opala. Su elektriniu tai taip sudėtinga laviruoti, šiek tiek pedalą paspaudį, jinai tempia tave. Tai, reikia priprasti. Prancūzija įvažiuoju, viskas Prancūzija, bet čia kažkur miegom. Vogelgrün, kažkur tai, kur važiuoti nežinau. Viskas žydė. Čia koks namas įdomus, pakėlimas į 3 aukštą. Važiuosiu, nors čia pakeliui buvo į Prancūzijos miestelį. Jie būna labai įdomus. Ir čia buvo kažkas tai prie meno. Jie visiškai skiriasi ne kaip vokiečių.
visiškai architektūra kitokia. Jie tokie senoviniai atrodo išlikę, vokiečiai tai naujai atstatė. O Prancūzijoje va tokie senoviniai. Na ką, grįžtu toliau, pasižiūrėjau tą miestelį, kaimelį, jis ne miestelis, aišku, kaimelis. Ir važiuosiu tolin. Kokie išradingi jie. Prancūzai. Diedukas ir bobukė. Žiūro. Čia vabzdžių viešbutis tipo. Ar Prancūzijoje užvažiuoji į tokį kaimelį, miestelį, visada kažką įdomaus randi, pamatai. Netgi vėl pastebėjau tie gaidys ir vištelė kaip padaryta iš plunksnų. Iš tikrųjų plunksnų padaryta. Tiek gaidys, tiek vištelė. Prancūzai. Jie visada sugalvoja kažką įdomu. Tai net būna įdomu ir užvažiuoti. Tai jeigu važiavau į vieną pusę Vokietijos pusėje, tai praktiškai, ką aš pastebėjau, ženklai, ten draudžiama, tą negalima daryti, žvejoti nuo čia iki čia. Tai viena apribojimai ir kažkaip nebuvo ką žiūrėti. O grįžtu Prancūziją, praktiškai laukais, tai miestelį, kaimelį, mažiukai, bet tai tikrai visada prie kas antro namo kažkas įdomaus yra paruošta. Tuo labiau Velykos už pusantros savaitės, tai važiuojant Prancūziją visada įdomu. Iš tikrųjų žiopsai, įsižiojęs. O, netgi ir dabar privažiuoju. Jie kaip akmenukas. Tai pirmiausia, pamatė šios aptvarus tinklus, kai nematėm, kad viduj kukurūzai, galvojom, kas juose laikoma, kam to reikia. Gal vėja užstoja, kad sėklų neišpustytų, keistokie tokie, jie kai buvo tušti. O kai pamatėm, kad kukurūzus laiko, tai viskas, aišku, pasidarė taip džiovina. Kam tie kukurūzai reikalingi? Ar maistui, ar sėklai, ar jie kaip akmenukai dabar. Merija, tokia mažiukė. Darbininkai sekmadienį net deda tinkliuką tokį, man atrodo, kad varlės nemigruotų per kelią, kad jų netraiškytų mašinos. Vokietijoje būna panašiai ir būna ženklai sudėta, kad sumažint greitį tipo varlės. O čia neparašyta, kam tą deda, bet greičiausiai. Nes šiuo metu migruoja varlės. Niekad nemačiau. Tai jau liko netoli, porą kilometrų. Tai šiandien būsiu nuvažiavęs apie 40 kilometrų. Apytiksliai.
Tai va, jau privažiuoju prie hidroelektrinės. Jau kažkur tai prisivažinėjau šiandien. Nu, ne tik, kad prisivažinėjau, bet gan smagu buvo. Į priekį važiavau, vėjas buvo prieš mane. Min gal nesudėtinga, bet šalta buvo. Štai stovi kemperis, Vilmo niekur nenuvažiavus, manęs laukia. Tikiuosi. Šuo vaikšto laisvas. Mane išgirdo, bet nemato.